penkiolikos darbuotojos klausimas dėl fondo šakų finansuojimų Klaipėdos miesto savivaldybės biudžetinėse sporto įstaigose. Sąrašo patvirtinimo pranešėjas, gerbiamas Mantas Bogočius. Prašau. Mikrofoną kilstelėkite aukščiau, nes tauta nori jūs girdėti, ne tik matyti. Labą dieną, gerbiamas merė, tarybos narė, aš galbūt prašysiu visų dėmesio į įgaliojimus daugiau, kadangi bus informacija patekama iš šito būdo. Taigi, pristatau sprendimo projektą dėl sporto šakų finansuojimo, Klaipėdos miesto savivaldybės biudžetinėse sporto įstaigose sąrašo patvirtinimo. Gerbiami tarybos nariai, merė, leiskite priminti sporto sistemos reformos pradžią ir esminius jos principus. Reformos pradžia laikytina 2012 metų lapkričio 6 diena, kuomet Klaipėdos miesto sporto sistemos reformos metmenim pritarė Klaipėdos miesto savivaldybės tarybos kolegija. Kolegija buvo pristatyti ir pasiūlyti du reformos variantai. Pirmas variantas tai yra paliekant 5 biudžetines įstaigas, tai yra futbolo mokykla, krepšinio mokykla, plaukimo mokykla, lengvos atletikos mokykla, sporto mokykla, į kurią įeitų kitos sporto šakos. Pagal šį variantą buvo siūlytina mažinti sporto šakų skaičių biudžetinės įstaigos. Nuo dabar esančių 27 iki neapibrėžtos skaičiaus. Tačiau variantas buvo paliktas ir toks, kad siūlytinas svarbiausias sporto šakas visgi palikti ir toliau plėtoti biudžetinę įstaigą. Antras pasiūlytas variantas tai yra likviduoti visas biudžetinės įstaigas. Pagal šį modelį sporto paslaugos savivaldybė būtų pirkusi iš klubų, kurie priklausomi nuo jos lankančių vaikų skaičiaus gautų atitinkamą sporto krepšelių kiekį. Tokiu atveju savivaldybė užtikrintų nustatytą krepšelių dydį, kontroliuotų sportuojančių vaikų skaičių bei krepšelių panaudojimo tvarką, administruotų sporto bazes. Tarybos kolegija iš pasiūlytų dviejų variantų pritarė pirmam minėtam sprendimo projektui. Priimto sprendimo pagrindu Klaipėdos miesto savivaldybės administracija taip pat buvo įpareigota parengti sporto reformos veiksmų įgyvendinimo planą. Tuo pagrindu administracijos direktorius gruodžio 6 dieną įsakymo numeris AD1-2835 suformavo darbo grupę, kuri parengė kūno kultūros ir sporto sistemos reformos įgyvendinimo veiksmų planą. Minėtą planą administracijos atstovai pristatė Klaipėdos miesto savivaldybės kolegijai, kuri jam taip pat pritarė. Patvirtintame veiksmų plane numatyta. 13 metais. Pirma. Sporto šakų biudžetinės sporto įstaigose sąrašo sudarymas. Šį sąrašą turėjo būti sąrašas pateiktas iki kovo 15 dienos. Ir jis buvo pateiktas. Antra. Sporto šakų biudžetinės sporto įstaigos sąrašas pagrindimų pristatymas miesto tarybai. Tai būtent šis etapas ir šiame etape ir esame šiuo metu. Trečia. Biudžetinės įstaigos Klaipėdos miesto sporto centro ir biudžetinės įstaigos Klaipėdos miesto Viesulo sporto centro reorganizavimas ir jungimo būdų. Sprendimo projekto teikimas dėl pritarimo realizacijai rengimas 2013 metų birželio mėnesį. Ketvirta. Biudžetinės įstaigos Klaipėdos miesto lengvosios atletikos mokyklos teikimas. Sprendimo projektas teiktinas 13 metų birželio mėnesį tarybos posėdžio. Penkta. Irklavimo ir baidarių kanojų irklavimo sporto šakų perkėlimas iš Klaipėdos miesto sporto centro į viešą įstaigą Klaipėdos irklavimo centrą. Sprendimo projektas numatytas teikti 13 metų liepos mėnesį. Šešta. Sportininko iki 19 metų krepšelio metodikos pristatymo sporto tarybų ir tarybos kolegijai. Sprendimo projekto teikimas 13 metų liepos mėnesį numatyta šiam posėdžiui. Septinta. Klubų gaunančių sportininkų krepšelio lėšas tvarkos aprašo tvirtinimas. Sprendimo projekto teikimas 2013 metų rugsėjo mėnesio tarybos posėdžio. Aštunta. Papildomas specialisto etato įvedimas sporto ir kūno kultūros skyriuje sporto visiems programų įgyvendinti. Naujas etatas įvedamas nuo 15 metų sausio pirmos dienos. Antras reformos etapas tai 14 metų numatyta biudžetinės įstaigos Klaipėdos miesto sporto bazės aptarnavimo centro struktūros pertvarkymas. Sprendimo projekto teikimas 14 metų birželio mėnesio tarybos posėdžio. Trečias etapas numatytas 15 metais, tai yra biudžetinės Klaipėdos miesto sporto centro didelio sporto meistriškumo struktūrinio padalinio reorganizavimas į regioninį didelio sporto meistriškumo sporto centrą. Tai vykdymo terminas numatytas 15 metų sausio pirmadienį. Sekančioje skaidrėje jūs galite pamatyti, kaip visa sporto sistema atrodo pavaizdavus ją schematiškai. Iš pateiktos schemos matome, kad svarbiausios sporto šakos toliau plėtojamos penkiose biudžetinėse įstaigose. Viena iš jų reorganizuotų įstaigų, tai yra Klaipėdos miesto sporto centre, siūlytina įkurti du struktūrinius padalinius, kurioje ugdymas būtų organizuojamas dviejomis kryptimis. Pirma, ugdymas iki 19 metų sudarant sąlygas priimti kuo daugiau sportininkų ir antra,
Didelio sportinio meistriškumo sportininkų ugdymas sudarant specialias sąlygas, kurios leistų įgyti fizinį, techninį ir psichologinį pasirengimą reikalingą siekiant pačių geriausių rezultatų. Pagal parengtą veiksmų planą, biudžetinė įstaiga Kūno kultūros ir rekreacijos centras nuo 14 metų taptų biudžetinė įstaiga Klaipėdos miesto sporto bazių priežiūros ir renginių aptarnavimo centru. Kiekviena šios įstaigos pavaldume esanti sporto bazė turės administratorių bei mobilią darbo grupę, kuri užsiimtų sporto bazių techninę priežiūrą. Įstaiga taip pat užsiimtų ir sporto bazių nuoma fizinėms ir juridinėms sistemoms. Tuo tarpu būriavimas sportas ir reklamas, bei badavimo kanojų reklamas, toliau plėtojamas viešosios įstaigose, kurių dalininkai ir toliau būtų savivaldybė. Visos likusios sporto šakos būtų toliau plėtojamas sporto klubų pagrindu. Pastarieji sporto klubai galėtų gauti sportuojančių vaikų krepšelį. Apie tai išsamiau pakalbėsiu šiek tiek toliau. Antroje sporto reformos schemos dalyje numatytas sporto programų dalinis finansavimas. Ši dalis numatytas suaugusių sportinių veiklų. Tai yra prioritetinių sporto šakų didelio sportinio meistriškumo klubų veiklos programų, sporto visiems, masinių bei tradicinių sporto renginių daliniam finansavimui. Vadovaujantis priimtų reformos veiksmų planu, prieš priimant sprendimą dėl tų sporto šakų, kurios toliau paliekamos plėtoti biudžetinės įstaigos, o kurios ne, darbo grupė išanalizavo visas 27 sporto šakas ir pritaikė šios kriterijus. Kiekvienam kriterijui taipogi buvo suteiktas atitinkamas balų skaičius pagal reikšmingumą. Taigi, kriterijai. Pirmas. Sporto šaką praktikuojančių vaikų metinis vidurkis turi būti nemažesnis kaip 70. Štai duodama 10 balų. Antra. Sporto šakos sportininkai turi pasiekimus Europos bei pasaulio čempionatus. Štai skirma 9 balų. Trečia. Sportininkai rengiami piramidės principu. Tai yra atranka, pradinis rengimas ir mokymas, meistriškumo tobulinimas, didelio meistriškumo siekimas. 8 balų. Sporto šaka įtraukta į šalies prioritetus 7 balų. Kvalifikuotų specialistų skaičius sporto šakoje ne mažesnis kaip 4-6 balų. Sporto bazė ir patalpos 5 balai. Inventorius ar įrenginiai 4 balai ir ar olimpinė sporto šaka 4 balai. Darbo grupės siūlymų. Šiems sporto šakoms, kurios surinko 33 balus ir mažiau, kitaip tariant, tenkino 60% ir mažiau kriterijų, siūlytina toliau plėtoti klubinėje sistemoje. Sporto šakos būtų šios. Sportinė aerobika, regbis, plaukimas su peliakais, badmintonas, stalo tenisas, šachmatai, sambo, taekvondo, sportiniai šokiai, orientavimas į sportas ir šašinas. Darbo grupės teikimų žemiau išvardintoms sporto šakoms siūlytina veiklą toliau plėtoti biudžetinėse sporto mokymo įstaigose. Tai yra sunkioji atletika, lengvoji atletika, plaukimas, dviračių sportas, graikų-romėnų imtynės, laisvosios imtynės, krepšinis, futbolas, rankinis, boksas, dziudo, sportinė gimnastika, meninė gimnastika ir tinklinis. Dabar galbūt šiek tiek norėčiau išsamiau pristatyti sportuojančių vaikų krepšelį pagrindinius principus bei techninio krepšelio dydį. Taigi, kiekvienas sporto klubas, kuris veikiantis vadinamoje klubinėje sistemoje atitinkantis šios kriterijus, galėtų gauti sportuojančių vaikų krepšelį. Taigi, pirma yra, sporto klubas turi tinkamas patalpas, bet tinkamą inventorių veiklą dydį. Antra, sporto klubas turi kvalifikuotą sporto trenerius, aukštai kūno kultūros ir sporto srities išsilavinimo arba kūno kultūros ir sporto departamentų nustatytą tvarką išduotą leidimą dirbti trenerio darbą. Trečia, krepšelio lėšos teikiamos už sportuojantį vaiką viename sporto klube. Ketvirta, savivaldybė skiria krepšelio lėšas sporto klubui surinkus ne mažiau nei 20 sportuojančių vaikų grupę, tai yra deklaravusių kaip prioritetą. Penkta, sporto klubas skatinantis gauti sportuojančių vaiko krepšelį pateikia ugdymo programą, kurią suderina su savivaldybe. Šiuo metu vidutiniškai biudžetinė įstaiga, sporto mokymo įstaiga, vieno vaiko išlaikymo iš biudžeto skirima ūkdymui apie 138 litus, aplinkai 99 litus. Šičiau kitas pirma. 11 sporto šakų, kurioms, ką tik pavardinta buvo, kurioms siūloma pereikti klubinę sistemą, šiuo metu treniruoja 508 litus, dirba 26 treneriai, arba kitaip tariant 30,39 etatų, o iš biudžeto skirimo lėšų suma siekia 957 litus. Po sporto sistemos pertvarkos krepšelio lėšas planuojama skirti apie 1500 vaikų. Sportinė veikla tokiu atveju finansuojama 1000 vaikų daugiau. Krepšelio dydis tokiu atveju siektų apie 60 litų per mėnesį už vieną vaiką. Šis suma pilnai dengtų sporto klube sportuojančių vaiko ugdymo kaštus. Tuo tarpu aplinkos kaštai siektų apie 72 litus per mėnesį už vieną vaiką. Kokių rezultatų tikimės iš šios sporto reformos? Tai yra pirma.
po reformos ugdymas vystomas dviejomis kryptimis, kuris iš esmės atitinka neformalaus švietimo sistemos koncepciją. Tai yra, pirma, neformalų ugdymą papildantis ugdymas iš esmės atitiktų biudžetinį įstaigų, viešųjų įstaigų, kurių darim kelias savaitėlį. Keliamas uždavinys įgyvendinti valstybinę mokymo programą ir ugdyti sportininkus. Antra, neformalus ugdymas, tai yra sporto klubai. Klubai siekia pritraukti kuo daugiau pamokų į sportą, kurio pagrindinis tikslas – sveikatinimas ir užimtumas. Antra, pagal parengtą metodiką apskaičiuojamas ir vidamas sportininkų krepšelis, kurio dėka būtų rengiamas didesnis sportuojančių vaikų skaičius iki 19 metų. Tikslas ir siekiamybė didėjimas nuo dabar sportuojančių ir finansuojamų 3900 vaikų iki apytisai 5000 vaikų. Trečia, savivaldybė kontroliuoja sportuojančių vaikų skaičių bei krepšelio panaudojimą. Ketvirta, sportuojančių vaikų krepšelio dėka finansuojamas didesnis skaičius tų vaikų, kurie neturi gebėjimų aukštiems sportiniams rezultatams. Penkta, svarbiausias sporto šakos toliau plėtojamas Klaipėdos miesto biudžetinės įstaigos. Šešta, įsteigiamas regioninis didelio sportinio meistriškumo sportininkų ugdymo centras, kurio dėka pagerėtų sąlygos aukšto sportinio meistriškumo sportininkams. Septinta, užtikrinamas pastovus sporto srities finansavimas, palaipsniui įsigryninant esamą sporto struktūrą. Aštunta, kiltų trenerio motivacija. Atsirastų galimybę reguliuoti atlyginimų dydį, atsižvelgiant į sportuojančių vaikų skaičių bei pasiektus rezultatus. Na ir devinta, racionalesnis savivaldybės sporto bazės administravimas bei lėšų panaudojimas. Kokios sporto sistemos reformos ir rizikos veiksniai? Tai yra pirma, galimas nepakankamas sporto bazės skaičius. Antra, galimybė gauti daugiau paraiškų atitinkančių nustatytus kriterijus, nei numatytas skirti sportininkų krepšelio lėšų. Ir trečia, neaiškus elektroninio bilieto įvedimo terminas, ko pasekoje galimas nepakankamas kontrolės ir atskaitos užtikrinimas. Na, gerbėjimo tarybos nariai dėkoju, kad išklausėte esminius sporto reformos principus. Dabar norėčiau pagarsinti apie tai, kad vakar, gegužės 29 dieną, buvo gautas Klaipėdos miesto savivaldybės tarybos nario Gedrimo Saugos Budino protokolinis pavedimas prisiūlymo sprendimo projektui. Dėl sporto šakų finansuojimo, kad tas miestas savivaldybės biudžetinės įstaigos įsirašo patvirtinimą, kurio siūloma savivaldybės administracijai pavesti. Pirma, biudžetinė sporto įstaigoje liekančiai sporto šakai gimnastika numatyti tris sekcijas. Meninė gimnastika, sportinė gimnastika ir sportinė aerobika, viso paliekant 13 trenerių. Antra, biudžetinė sporto įstaigoje liekančiai sporto šakai plaukimas numatyti tris sekcijas. Plaukimas ir plaukimas su pelekais, viso paliekant 13 trenerių. Ir trečia, ruošiant sprendimo projektų dėl sportuojančių vaiko krepšelio įvedimo, atlikti ekonominį ir finansinį paskaičiavimą, bei numatyti krepšelio skirstymą ir kontrolės tvarką. Tai tiek dėl protokolinio pavedimo. Prašome svarstyti ir dar pakeitėms sprendimą projektų. Tikrai labai profesionalų dėlėčio pristatymą, tokios būtos Lietuvos, tikrai labai reglamentų numatyti terminą, tikrai sveikintinas vienas jaunas specialisto pavyzdys. Kolegos, prašyčiau užduoti klausimus pranešėjui. Česlav, tu prašau. Gerbiamas pranešėja, aš turėjau porą klausimėlių jums. Pasakykit, koks tikslas šio Klaipėdos sistemo reformų? Čia pirma klausimas. Antra, kaip jūs manot, šio kriterijus, kuris čia paruošta, kuri buvo vertinta visų sporto šakos, ar yra objektyvų? Ar reikia skirti komandinį sportą, ne komandinį? Dėkui už klausimą. Sporto reformos sistemos už ką tik visai visinai 9 punktus rezultatus, siekiamybės, jas išvalgėme. Pradedant restruktūrizacijom jų išlė pranašumais ir optimalesnių lėšų valdymų, baigiant tuo, kad būtų finansuojami didesnis sportuojančių vaikų skaičius. Dabar, kas liečia dėl kriterijų, kad tik aš tikrai atsakingą galiu pareiškti darbų grupę, tikrai vertinu visais kriterijais, visas sporto šakas vienodai. Ir nebuvo kažkokių tai variantų, kada kriterijus ar kažkoks tai neskirimas ar kažkokiu tai be pagrindu. Visi kriterijai buvo pritaikyti visoms sporto šakom vienodai. Ir jie yra tokie, kokie yra, balai gavosi, kad tai, kad negavosi. Ir, na, kurių kriterijų netenkinu, mes tą sprendimą ir pakeitėme. Ačiū. Turbūt dar norėčiau paklausti. Arūnas, sakykit, dabar jau yra numatytos sporto šakos, kurios
liks finansuojamos, kurios turėtų pereiti į klubus, į privačius klubus, taip, su krepšeliu. Bet dabar ta tvarka atsiras tik tai rugsėjo mėnesį. Jūs teiksit tą prašą. Krepšelius, taip. Taip, krepšelio. Kaip kada gauna. Tai kas bus dabar ir kiek tų lėšų? Ar gerai aš supratau, kad 60 rytų maždaug tas būtų mėnesio krepšelis ir ką daryti, jeigu ta sporto šaka, kuria užsiima, na, reikia daugiau. Ir kiek daugiau? Kiek kuriai sporto šakai? Aš noriu klausyti, ar ne per anksti dabar mes jau atskiriam šakas, kai dar neturime pačios tos metodikos, kaip ir kiek lėšų bus skiriama. Tai turbūt jūs pats ir atsakėt į tą iškeltą klausimą dėl to, kad negalime patvirtinti visais skaičiais, kada nežinome, kokias sporto šakas ir apie kokias lėšas mes kalbėsim. Kai bus patvirtintos konkrečios sporto šakos, kurios liekamos biudžetiniai įstaigai, kurios vertinamos į sporto klubinę sistemą, tada mes gausime konkrečią sumą. Ir teikdami krepšelio metodiką, mes matysim visus skaičius ir suskaičiuosim tiksliai ir labai konkrečiai. Ačiū. Vytautas Kurpiškis, prašau. Man patiko kolegos pasiūlymas, kiek giminingas sporto šakas vienyti į sekcijas, ar kaip čia pavadinta buvo. Na, tikrai puikus pasiūlymas yra, dėl to jūsų ir klausiu. Ogi sambo, imtynės, taip pat, manau, galima būtų prijungti su dziudo į vieną pogulį, į vieną eilutę, ir tai būtų taip pat daugiau sportininkai ir tiek už trenerių nepradėtų, neišnyktų. Vienas klausimas, pasiūlymas klausimas, antras būtų, kaip jūs manote, tokios sporto šakos, kaip buvo turinčios daug nusipelnysių žmonių praeityje, Lietuvoje ir Klaipėdai, žinomos šaškės, čempionai Dambrauskas, Dalgis ir kiti Lietuvos ir Sąjungos mastu, šachmatai, Barstatis, Rumenciaus ir dar galbūt jaunesnis nesimantai, bet buvo tikrai žymus sporto meistrai ir dabar taip yra. Stalo tenisas, Lietuvos ir Europos čempionai, prizininkai, Drevinskaitės, Orla ir kiti, badmintonas, trener Antanas Narvilo, Europos čempionai, Lietuvos čempionai, rinktinių nariai. Regbis, kuris taip pat toks yra sportas, kuris dabar šmežuoja mūsų internetuose, klaida lygta yra. Tai va dėl tų keturių, penkių, šaškai šachmantai, stalo tenisas, badmintonas, regbis, kur jūs kaip jūs dėti ir sujungti sambo su dziudo. Klausimo viso palėtė, festivalis klausimo. Prašau. Dėkuoju už klausimą. Dėl imtynių apjungimo. Taip, galimas toks variantas, be abejo, jos labai giminingos. Yra galima skirstyti šį atvejį į sekciją, be abejo. Dėl regbio. Taip, mes gavome iš regbio federacijos atstovų laišką, kuriame pateiktos, nu, jų manimų, galimos skaičiavimo klaidos. Tačiau darbo grupė įvertinusi pateiktą medžiagą, vis dėl to pasirėta prie savo variantų ir jo nekečia dėl šių priežasčių. Dėl olimpinės sporto šakos balą, kurią pateikė regio sporto šakos atstovė. Darbo grupės nuomonė, kad iš esmės saugimas vykdomas tai didžiuoja regio, net ties mažuoja. Ir pastarųjų metų, išskyrus šios metus, Klaipėdos regininkai nedalyvavo jokiose mažojo regio turnyruose, išskyrus šiais metais. Šiais metais dalyvavo regbio jaunimo pirmenybės, tačiau Klaipėda komanda pastatė ne savarankiškai, o kartu bendradarbiaudama su Jonava, su Jonavos regbininkais. Tai kadangi pats pagrindinis dėmesys kreipiamas būtent į didį regbį, tai mes šitų keturių balų ir neskyrėme. Dėl pasiekimų. Taip pat buvo išanalizuota ir šita situacija, ir Klaipėdos miesto regbio sporto šakos sportininkų pasiekimus. Šitie pasiekimai Klaipėdos miesto regbininkų buvo analizuojami ne Lietuvos mastu, konkrečiai apie regbio rinktinės rezultatus. Todėl kategoriškai atmestinas ir tas variantas, kaip visiškai nepagrįstas, nes visais atvejais krepšinis, pavyzdžiui, futbolas, jeigu pažiūrėsim pagal tą patį vertinimą, jie negavo taip pat už rezultatus balų. Na, regbis šiuo atveju taip pat, manau, objektyvų įvertinti tai, kad negavo. Dabar dėl rezultatų ir kitų sportinių pasiekimų sporto šakose, tai na, aš tikrai džiaugiuosi, kad tokie pasiekimai buvo ir aš nebejoju, kad ir sportinių klubo veikloje gali būti tų pačių sportininkų išugdytų meistrų. Ir tie rezultatai, aš manau, na, pagal gebėjimus kiekvieno ugdymo pasiekimai jie būtų, o na, sporto šakos jos pasiūlytos perėti į klubinę sistemą, taip ir yra.
Tas pats ir patentas, nežiūrėčiau. Ačiū labai, kolegos. 3:15 min. Sulau padaryti pertrauką, nes klausimas vis tiek atlikęs. Pertrauką, jie 15:15. Tik prašyčiau įjungti registravimąsi. Kolegos, prašau registruotis. Gerbiamas pranešėjas labai gerai pristatė aiškiai, 10 balų, bet aš turiu klausimą, reiškia taip. Biudžetinė įstaiga Klaipėdos miesto sporto centrą, čia aš cituoju iš aiškinamojo rašto, ir biudžetinė įstaiga Klaipėdos miesto Viesulo sporto centro sujungus į vieną. Juridinį asmenį bus išvengta dvigubo valdymo aparato, vidinių sandorių sudarimo kaštų, pagerės sprendimų priėmimo procesus. Kas jums trukdo be šitos, reiškia, taip kabutėse reformos arba šitaip pataitos reformos pasidaryti tą tokį sujungimą ir pradėti daryti vidui elementarią tvarką? Kodėl čia yra dabar šitas visa bendruomenė sujaukta, kad nėra skaidrumo visoje šitoje sistemoje? Tai reiškia, kaip jūs tą klubį nesukontroliuosite, jeigu dabar nėra tvarkos. Ir antras klausimas, tai būtų, jeigu tai pasakyti pagal liberalią doktriną, kaip visur trimituoja Laisvosios rinkos institutas, tai mes turėtumėm krepšelis apskritai yra liberalios demokratijos pagrindas, tai kodėl negalima visas sporto šakas pervesti į klubinę sistemą ir padaugės tada bus 10 gal ir 20 tūkstančių vaikų sportuojančių, nes, pavyzdžiui, krepšinė ir kitas sporto šakas yra atranka ir ten vaikas nepateks. Tai tada bus ir teisinga ir įvykdysim savivaldos funkciją. Sportuojantis masiškai vaikai. Du klausimus. Dėl sujungimo Viesulo sporto centro ir Klaipėdos sporto centro, na, jeigu pasirinktų SMS sporto šakų skaičiaus, reiškia vienetų, kiek yra kultivuojama ir sujungus šias dvi įstaigas, kad būtų labai didžiulis juridinis vienetas su didžiuliam, reiškia, lėšom. Ir aš manau, kad daugelis sporto šakų tiesiog paskęstų viso iš didžiulėje įstaigoje. Tuo tarpu, jeigu būtų priimtas šis sprendimas, sporto šakų skaičius sumažėja ir natūraliai dvi įstaigos su nedideliu kiekiu sporto šakų tiesiog finansiškai neapsimokama būtų išlaikyti, todėl jos yra siūlytina sujungti. Dėl krepšelio visiems taikymų, be abejo, yra ir toks ir galimas variantas, kada, tarkim, visi klubinėje sistemoje veikia ir tiesiog paskirstumas lėšus. Be abejo, ir efektas būtų didesnis ir krepšelio lėšus šitai vietai būtų tikrai didesnis. Tačiau, na, jeigu šitas sprendimas būtų priimtas, mes galim pasižiūrėti, kaip iš tikrųjų puikiai ta sistema veikia. Jeigu jinai tikrai tenkina lūkesčius, galim ir toliau svarstyti visus variantus. Ačiū. Daugiau klausimų pranešėjų. Nematau, ačiū Jūs. Trumpas, trumpas klausimas, tikrai pirmą klausimą metu aš pamiršau, tiesiog atsiprašau, labai mes visi žinom ir pergyvenam ir didžiuojamės. Mūsų Klaipėdos miesto sportinių šokių klubų Žuvėdra. Tikrai, šiandien vis pusė dienos jau iš salėje yra gerbiamas Romualdas Idzelevičius, tai profesorius, tai praktiškai tai yra šito kolektyvo treneris ir tėvas, kartu su ponia Idzelevičiene. Ir kažkaip vis nutylim, nekokiame sąraše aš jų nepastebiu, nematau, nei tame, nei kitame, ir lygtai jie nenusipelno ypatingo dėmesio. Nu, ir toks klubas, dabar klubas, bet ne jau miestas taip tik nueina, meras paspaudžia ranką, kelytis įteiks ir daugiau niekas. Mes nepasužinom, kada tai susitikimas būna. Kažkaip yra, nu, savotiškai toks uždaras pagarba, bet tai reikia konkrety pagarba, reikia, po gero, taip pat jis privalo būti, turi būti. Remiamas, finansuojamas, kadangi pasirodo, ką jis išnekėjo dabar per bentrovą,
keli šimtai, keli tūkstančiai yra sportuojančių, sakykime, šunkančių, tai sporto, sportas, tai sveikas sportas. Nu, kaip pasakys pats profesorius, jeigu bus teisės. Prašau. Prašau. Klausimą, dėl sporto ir šokio komentaras būtų toks, kad iš tikrųjų šiuo metu biudžetinė įstaiga išlaikomi du treneriai ir etatai yra du, o vaikų skaičius yra 27. Aš neabejoju, kad sportinė klubinė sistema tikrai yra šitų sportinių šokių praktikuojančių vaikų tikrai daugiau ir didesnis skaičius. Aš dar kartą akcentuoju, kai kriterijai buvo nustatinėjami ir vertinami, buvo vertinami būtent biudžetinės įstaigos, tą, ką mes finansuojame, reiškia veiklą. Tai šiuo atveju dėl to sportinių, kad vaikai 27, dėl to tarkim ir jie negavo šitų balų. Jeigu būtų tenkinė kriterijų, kad turi 70 vaikų ir šita sporto šaka, šito biudžetinės sporto įstaigos būtų išplėtota, jie būtų gavę. Aš suprantu tikrai ir universitetė sportinių šokių ir reprezentuoju Klaipėdos miestą ir visą kitą. Bet tai nesunyks, tai tave jie liktų toliau. Ir aš nebėjau, kad jie puikiai išsilankytų šitoj klubiniai sistemai, kad ir papildančių dar vienu dviem klubus. Čia labai geras gerbiamas Vytautai, šalia, kaip sako, rankų paspaudimo ir ten rašto įteikimo yra ir metinė dotacija, kurie skiria miesto savivaldybė šitam kolektyvui, šiaip jau bendra informacija, jinai 80 tūkstančių metų, kad reikėtų dalykus pasakius apie Z. Tai, kolegos, daugiau klausimų pranešėjų nebematau. Ačiū gerbiamas Mantai, jūs galite sėstis į vietą. Tai, kolegos, dabar laukia matyti. Pirmiausiai, galbūt tarybos narių pasisakymą. Aš tik primenu, kad yra, jūs matėte, yra pridėti kreipimai, jisai jau buvo pateikti iš Sambo federacijos ir iš Lėkio federacijos ir pridėti medžiagos, kad tos tarybos nariai dar visai susipažinę. Paskui po tarybos narių pasisakymo yra užsiregistravęs reikiamą tvarką pagal reglamentą gerbiamas Jurijus Petrovas, bet prieš tai pirmiausia yra tarybos narių pasisakymą. Prašau, Viačeslavai, tu. Gerbiamas kolegos, čia labai skaudinami klausimą projektą. Pas mane buvo labai daug sutikimams su tėvų, su treneriai, visi eidavo ir sako, siaubo padarosi. Aš dar čia ne siaubas, čia liberalizmas. Aš dėl to aš kalbu dabar, aš prašau jūsų liberalų jėgos visų, nebūkit kaip laukinė liberalistai, būkit normaliai pratingi. Jeigu jūs darot liberaliniai, tai darykit tvarkoj, kad būtų apgalvota visi sprendimai. Šiandien ką darosi? Aš manau, čia nu, taip, pagal liberalinių doktrinus, jo, visos mūsų sporto šakos turi orientuoti į rinką, jo, į mandos kokią šiandieninę. Ką darosi? Jeigu toks tikslas stovi, kad mes turim turėti rezultatų ir užimtumą. Pirma, pažiūrėkit, ką darosi mieste. Mes finansuojam tos sporto šakos, tos klubos, nu, aš dėl Neptūno, aš nieko prieš šios sporto šakos neturiu, bet ką darosi, čia ar pagal liberalinę logiką, arba ne, pasakykit. Neptūno ir turi rezultatų? Neturi. Mes finansuojam. Mes naikinam, gaminam tos sporto šakos, kurie turi Lietuvos čempionai, pasaulio čempioną turi, mes dabar naikinam šios sporto šakos. A čia liberalinė arba ne? Aš dėl to visakau, jeigu mes ką nors norim padaryti, padarykim kaip reikia. Dėl mūsų metodikos, jo kriterijos, noriu pasakyti, nu, aš negaliu pasakyti, kad čia idealinė metodika. Nu, pavyzdžiui, kalbot specialistų sporto šako ne mažiau kaip keturi turi būti. Nu, kaip į takojo rezultatą aš nelabai supratau. Ir aštunta, sporto šaka praktikuojančių vaikų metinės vidurkis turi būti ne mažesnė kaip 70 vaikų. Nu, čia pasiimti. Komandinį sportą arba ne komandinį. Čia, nu, čia ne objektyvinė informacija. Apie su šitų kriterijų mes negalim vertinti objektyviai. Aš siūlau visgi šitą projektą atidėti, padirbti. Jeigu jūs norit, jums reikalinga reforma, nu, padarykite kaip reikalinga iš pradžios. Mes turim svarstyti, kaip bus vykdoma šio krepšelinė sistema, kaip dirbs, kiek ant vieno vaiko bus finansuota. Ir po to mes galim spręsti, vat, kaip mums toliau dirbti. Iš pradžios mes turim apsitarti krepšelinę sistemą. Aš siūlau atidėti šitą projektą. Ir jeigu nebus atidėta, aš siūlau mažesnį įtraukti sambo sporto šaką. Čia tokia sporto šaka, kuri ir pagrindė visos tiesios organai. Čia šaknis turi. Ir aš kaip imtininkas, aš labai supratau, ką reiškia šitą sporto šaką mūsų mieste ir Lietuvoje.
вашими нашими родителями, где-то уже лично собирать, как крепщики, не просекли у нас результаты первого карта, для того, чтобы вообще не было с историей, и что меняет первого карта. Kas iš to prasigėrė su Olumte, krepšininkai? Klausimas, o kiek klaipėdiečių ten buvo? Ivanas Romanas, už žodžiu. Nukentėjo ilgai. Žinot, aš galvoju šis nekalbėti, o prabalsuoti taip, kaip yra, bet man būtė, nes per vieną posėdį man buvo pasakyta, kad patylėti. Tai aš taip ir nutylėjau, toliau nebesivėliau į tos visus dalykus. Tai va, žiūrėkit, dabar trumpai. Mes, kadangi aš noriu palaikyti, dabar kalbėjusi prieš tai kolegą, mes nevisiškai teisingai paskirstam kriterijus. Pažiūrėkit, dabar krepšininkai turi 18 trenerių, nu panašiai, futbolininkai 18, kokios tradicijos senos yra. Reikvis turi 4. Jie turi bazę. 3 metai normalią bazę, kurią pasidarė patys iš savo lėšų. Ir dabar mes juos išvarome į klubą ir po klubo, kai jie taps klubinė komanda, jie turės nuomoti savo paruoštą bazę. Mokėti pinigus, mokėti tos. Kitas dalykas. Kiti klubai, kai norės nuomotis sales iš mokyklų, tai mokyklos bus konkurencija. Kas daugiau duos, tai ir įsileisim. Nes jau dabar neužtenka ne visiems, ne visus įleidžia ir ne visus. Treneriai dabar negali eiti ir prašyti vaikų į sporto mokyklas, todėl, kad greitai jie galės padaryti savo sporto klubikus ir gauti tuos sportininkų krepšelius. Daug yra tokių, nesakau, kad nereikia, tikrai, aš nesakau, kad nereikia reformos, reikia reformą, bet šiaip reforma yra nepaskaičiuota ir rimtis daleisim yra neteisingai suskaičiuota, tai sakė, mes visiškai neatsižvelgiam į tą, neatsižvelgiam. Tai ką jūs norite pasakyti, gerbiamas man, tai kad federacijoje tarptautinės varžybose dalyvaujantis profesoriai, žaidėjai, gimečiai, jie visai nieko nesupranta tos skaičiavimus. Tai yra negražu, suprantat, negražu iš tribūnus pasakyti, mes visiškai į tai nežiūrėjom, nekreipėm dėmesio ir panašiai. Aš prasportavau 26 metus ir aš pats neįsitikinęs negaliu 100% pasakyti viskas, kaip teisingai yra klostum. Jūs drąsiai pasakėt, nu tai čia tas neteisingai, čia tas neteisingai, mes politai neskaičiuosim ir politas neskaičiuosim. Neteisingai reikia suskaičiavo, patikėkit manim. Dabar yra protokolinis gerimo saugus. Žiūrėkit, dabar yra, taip nesusimaišyčiau. Į klubinę sistemą. Šaškio šakmatai, regbi, samba, taekwondo, stalo tenisas, sportiniai šokiai, aerobinė gimnastika, meninė gimnastika, sportinė gimnastika, orientavimas. Taip? Toliau. Ir paliekat finansuojimą to iš. Aš labai įsirašau. Ir paliekat finansavimą. Dviračių sportą, laisvosios rinktinės, graikų, rumėnų, boksą, sunkioji atletika, lengvoji atletika, sportinė gimnastika, meninė gimnastika vėl. Jūs ir siūlot ir palikti, ir kitame rašte siūlot juos į klubą išmest. Ir paskui po to yra Sauliaus, kad apjungtim tos. Tai dabar tarybos nariai, kurie neįsiskaito, tai palei ką jie balsuos. Jūs jeigu ruošiat projektą, tai jūs paruoškit, arba reikėjo Sauliaus įmesti visiems prieš tai. Kad yra toksai Kūdino pasiūlymas apjungti sporto šakas. Nu, pažiūrėkit, va, tas, kas yra pas mūsų atsiusta į elektroninį. Va, ir suprantat, ir aš nepalaikysiu šito sprendimo, šitos, kaip pasakyti, reformos, tol, kol nebus sudėlioti teisingai visi. Paimkim, gerai, vat, gerbas Vytautas sakė apie sportinius šokius. Ką mes turim? Mes turim 10 klubų. Sportinių šokių, kartu su Žuvėdra, lyderė. Žuvėdra, kai dabar buvo pasakyta, 30 tūkstančių mes duodame pasaulio, Europos čempionai, kiekvienais metais, neišlenga iš prizininkų, mes giriamės, kad mes jiems duodame 30 tūkstančių. Palaukit, gerbimieji, mes jiems turim duoti daugiausiai iš visų. Ir dabar po tų visų reformų, jeigu mes sutaupysim, juk kitais metais ateis Neptūnas, ateis Dragūnas, ir ateis Atlantas, todėl, kai jie šiemet užėmė prizinės vietas. Nu, Atlantas nežinau dar kaip pasibaigė. Ir mes vėl jie prašys padidinti, kadangi jie tikrai nusipelnė.
ir būtų jiems atsakyti, būtų negražu. Tai vat aš tai tokia, čia paskaičiavimai yra neteisingi, ne visiškai neteisingi, bet kai kurie kriterijumai, kuriuos jūs čia paskaičiavo, aš prisireigiu kategoriškai, nu pas regbininkas esu ir man gaila tų investicijų, kurios buvo padaryta privačiom lėšom, prantat, jūs dabar iš jų prašysit, kad tie klubai numokite savo aiškas. Tai yra nekorektiška. Ačiū už dėmesį. Dėkui, Žiūrė Petraičiūnė. Galim iš vietos. Gerbiami tarybos nariai, pradžioje aš paskaitysiu tai, ką oficialiai. Reiškia, kad jūs šiandien turbūt visi puikiai matot, kas yra padaryta. Reiškia, yra supriešinta visa sporto bendruomenė. Ir teikiamas sprendimo projektas taip pat yra gudriai kabutėse parinktas. Taip nekaltai, dėl sporto šakų finansuojamo biudžetinės sporto įstaigose sąrašo patvirtinimo. Reiškia, jis ir praktiškai tai yra duotas startas vienus reiškia, pakelti, kitus sunaikinti. Ir jeigu pasižiūrėtume Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymų 6 straipsnį, tai savivaldos funkcija savarankiškoji pareigoja savivaldą užtikrinti vaikų ir jaunimo užimtumo organizavimo, kūno kultūros ir sporto plėtojimą. Vieša paslaptis, kad savivaldybės administracija negeba tinkamai administruoti biudžetinių sporto įstaigų, išsireikalauti iš šios vadovo atsakomybės ir skiriamų biudžeto lėšų panaudojimo skaidrumą. Siūloma įgyvendinti šiandien sporto sistemos reformą yra diskriminacinė, nes 14 sporto šakų, kurios būtų finansuojamas savivaldybės biudžetinės įstaigose, netaikant krepšelio, skiriama daugiau kaip 14 milijonų biudžeto lėšų. 11 sporto šakų, kurios pervedamos į klubinę sistemą krepšelį, planuojama paskirstyti atseit atsilaisvinančių kabutėse 957 tūkstančius litų. Todėl reikėtų atsisakyti tokio diskriminacinio skirstymo ir reformą klubinę sistemą taikyti vienodai sportui, visoms sporto šakoms, ne taip kaip dabar, kaip priešingai, tik 11 sporto šakų. Ir tokio pobūdžio sporto sistemos reforma vargiai padidins sportuojančių vaikų skaičių, tik padidins biudžeto išlaidas, bus reikalingos lėšos darbuotojų išeitinėms kompensacijoms. Nepamatuotas reformos įgyvendinimas gali sunaikinti pagal tendencingus kriterijus atrinktus ir neprioritetinėmis įvardintas sporto šakas. Todėl gerbiamiems tarybos nariams siūlyčiau. Pirmiausia, reikia atsilikti, pasidaryti vidaus tvarką, skirimą lėšų panaudojimo skaidrumą. Patikrinti klubinės sistemos antrą, patikrinti klubinės sistemos krepšelio principo veiksmingumą, leidžiant ją pasirinkti savanoriškai. Ir didelio meistriškumo sporto ir mokymo uždavinių gyvendimą galima spręsti atskiromis programomis. Pažiūrėkite, ką jūs gerbiami ponai padarėt. Kiekvienas tarybos narys, reiškia, vienas siūlo vieną sporto šaką, kitas kitą, reiškia, ką darė šitą sporto bendruomenį. Jie metus laiko bėgiojo, ieškojo, taip pavadinkime, gražiai globėjų, vieni sporto tarybą, kiti administracijai, treti pas tarybos narius. Ir atrodo labai šauniai Saulius Budinas pasiūlys, va čia tiems treneriui daugiau, tiems mažiau. Tai kas čia yra? Protekcionizmas. Tai yra tiesiog, jeigu jau mes būkime teisingi ir norim, kad čia visi sportuotų, tai kaip aš ir sakiau, visus į klubinę sistemą. Yra teisus mano kolega Romanovas, kuris pasakė, tuoj ateis dar 3 liūtai klubai, prabangus, jiems ir duosim beveik 2 milijonus. O šitų, reiškia, kitų sąskaita, kad ir tą pačią žuvėdą, visi maloniai fotografuojasi ir nuotraukas įsideda rinkiminėse bukletuose. Paskui yra mesažinė, kaip netitinkančius kriterijų pervert į klubinę sistemą. Tai, mėlėjai, kaip jūs sukontroliuosite klubus, jeigu dabar šitoj sistemoj jūs negebat įvesti tvarkos? Ir kaip galima įvesti tvarką? Jūs pasižiūrėkit, labai banalų pavyzdį pateiksiu. Pažiūrėkit, savivaldybės į aukštus jūs pavaikštot į kabinetus pas dirbančių žmonės. Ten tų kabinetų nieks neplauna, nevalo. Tai mano čia prasideda, tualetai užleisti, kabinetai nevalomi mėnesiais ir sporto sistema pakrypusi, vieni treneriai imituoja darbą, kiti dirba, vieni mažiau, kiti daugiau. Tai kaip jūs galėsit viską sukontroliuoti? Tai aš siūlyčiau visą šitą sistemą šiandien nepalaikyti ir padaryti ją socialiai teisingą, o ne šitokią socialiai, nepadaryti taip, kad
neturi tą bendruomenę ir sportininkai kaip nusikaltėliai bėgioti ir glostyti tarybos narius ar savivaldybės administracijos vadovus. Ačiū. Siūlo nepalaikyti. Dėkui. Tai kolegos pasisakė visi rašūcius. Dėkui, kolegos, aš norėčiau nuo kito krašto pradėti. Kas ką gina? Labai gražiai paskutinė kalbėtoja įvardino netvarką, kuri yra sporto įstaigose, būreliuose ir taip toliau ir panašiai. Tai aš suprantu, visi, kurie nenori permainų, gina tą sistemą, kurioje prastai dirbantis sporto treneris gauna valdišką algą, šalia turi tą kitą būrelį, kur tie patys vaikai apskaitomi antrą kartą ir dar trečią kartą. Tai jeigu norime ginti šitą sistemą ir nesiimti sisteminių pertvarkų, tai taip ir sakykime, bet patys įvardinama, kad sistema negera. Kalbant apie sportą, šiemet padidinome asignavimus gerokai ir tai jaučiasi pagal mūsų sportinių komandų pasiektus rezultatus. Nors profesionalaus sporto rėmimas nėra savivaldos funkcija. Dar reikia, mūsų tikslas ir mūsų misija yra remti sveikatingumą. Tai yra siekti, kad kiek galima daugiau vaikų ir jaunuolių ateitų sporto būrelius ir pradėtų treniruoti. Nesvarbu, ar jie nubėgs 100 metrų per tiek sekundžių, ar per tiek sekundžių. Svarbu, kad jie eitų ir sportuotų. Jeigu šita reforma įgalintų mus finansuoti nors vieno, prikviesti nors vieno moksleivių daugiau, tai ir taip būtų nuveikta. Šiandieną kalbame apie 1100 moksleivių pritraukimą. Nepritrauksit, ne. Šiandieną tie vaikai, kurie lanko privačius sporto būrelius, o tokio yra pakankamai, beje, ir krepšinė, ir kitur, jie negauna jokio finansavimo. Tai suteikia galimybę vaikui, nesvarbu, į kieno būrelį įsteigtas, savivaldybės, privataus asmens, viešosios įsteigos būrelį, gauti finansavimą. Tai apie ką mes kalbame? Galų gale šiandieną yra labai gražu, buvo pristatymas išties profesionalus. Jūs matote, yra tik pirmasis etapas. Taip, mes pasigendame labai aiškios tos sistemos tvarkų kai kurių. Bet jau išvardino dokumentai, kurie ateis vieni birželio mėnesį, kiti vėliau. Noriu pasakyti labai aiškiai. Jeigu mes šiandieną nepriimame sprendimų, tai mes šiais metais reformos nepradedame. Ir kitais metais taip pat jos nebus, nes norint kitais metais ką nors padaryti, reikia sprendimus priimti iki Liepos pirmosios dienos. Tai jeigu ginate senąją tvarką, kad visiems ten yra gerai ir ten dalinatis kažkas su kažkuo, tai dalinkite. Bet aš siūlau žengti žingsnį. Nė viena reforma nevyksta taip, kad visi 100% būtų patenkinti. Natūralu, kad tie, kurie priejo prie logo, vogė, apgaudinėjo valstybę ir savo piliečius, jie yra nelaimingi. Tai to reikia susitikti. Čia teisi. Čia kosmosas. Taip, kitas šaltas, prašau. Būtent. Socialdemokratija 1917 metų kalba iš pašaruočių arba iš tribūnų. Taip, aš atėjau dėl to į tribūną. Aš jau klausiausi kai kurių kolegų pasisakymų. Nu, ne pirmi metai politikoje neskaitau pats kvailiausias. Skaitau dokumentus iš atėjusių iš vyriausybės, iš Seimo, programa sporto. Nu, lyg tai suprantu, kas parašė, bet kapiteinu čia pasirodo, kad nieko nesuprantu. Viskas vyksta kažkaip atvirkščiai. Paimkit gerbiami kolegus, kurie pasisakot prieš šitą reformą, paimkit valstybės sporto strategiją. Aiškiai parašyta, savivaldybės uždavinys yra masiškumas ir sveikatinimas, nemeistriškumas siekimas gerbimėje. Mes atsakom už vaikus ir finansuojam iki 19 metų. Baigė, atsai 19 metų, viskas sutraukėm visus krepšelis, visus finansavimus. Tai labai aiškus dalykas. Kitas dalykas yra meistriškumas. Meistriškumas siekt mes irgi neatsisako. Mes teiksime aukštų sportinių meistriškumų mokyklą, regionę, finansuojame iš valstybės biudžeto, kuriais pinigai federacijos,
pareis departamento pinigai, mes prisėsime infrastruktūrą. Tai bus meistriškumas, bus renkami vaikai iš viso regiono, ten paskaičiuota 68 vaikų, jie gyvens internate, mokysis čia ir taip toliau. Gabiausia. Antras dalykas. Klausausi ir netikiu savo simtą. Na, galbūt ne visiems tas dalykas yra kabutė. Maišau visiškai du dalykus. Aukštą meistriškumą, Neptūną, Dragūną, Atlantą, sportinius šokius. Jie visiems virš 19 metų. Tai ir jie nefinansuojami iš šito biudžeto. Tas 13 milijonų, 8,3% kai buvo dalinami mūsų vaikams, kaip ir bus dalyti. Šitie visi gauna pinigus iš papildomų finansavimo, ne taip. 8 milijonų. Niekas čia nenukentės, kur jūs čia žiūri. Tai buvo ir bus ir mes tai labai norėtume kitaip pasielgti negalim. Nes tai yra įstatyme taip įvardinti. Taip, kad tie 3,8% arba kas įsidaro 13-14 milijonų visą laiką. Dabar dėl kontrolės čia labai daug kas labai tik pasisakė. Ir mano kolegė Lygė, tai Lygė asmeniškai atsakau. Bet kokia kontrolė neturi prasmės, jau nėra savikontrolės. O savikontrolė kada atsiranda? Tada, kada yra motyvacija. Nes dabar sakot, kas trauks tuos vaikus iš tarpuvartės. Tai kaip dabar gauna treneriai atlyginimą iš biudžetų įstaigų metams, ar jis turės 12 vaikų, ar 15, vienodai rodo, atvirai pasakos. Ir kiekvienas protingas žmogus, kaip sakant, nesistengs, ten labai įvairiais nesiekia aukštesnių rezultatų didinčiai vaikų skaičius. Tai reiškia, tai kaip ta motyvacija atsiras? Atsiras labai paprastai. Jeigu vaikas ateis su krepšeliu, tai tada treneris netgi labai tingus, su tokiu nepykiu tikrai yra, nesakau, kad visi, kad pasitaiko vienas kitas. Tai jis norės tų vaikų daugiau turėti. Jis eis į mokyklas, kaip dabar jau daro kai kurie kiti treneriai. Nes jis žinos, kad su vaiku pas mane ateina 63 vytai su centrais. Tai tik šitas būdas yra ir padidinti sportuojančių vaikų skaičių. Šitas būdas yra sveikatinti juos, užimti juos. Ir aišku, sėkti kartu rezultatų. Argi, sakykime, Klaipėdoje nėra dabar klubų, kurie negauna, ties išvesi, pasakysim, gauna iš savivaldybės ne tik tos nekingus 30-40 tūkstančių litų, bet gauna špygą. Paimkite Kvando, paimkite kitus klubus, kurie nieko negauna. Puikiausiai veikia, puikiausiai egzistuoja pasaulio čempionatus laimė, saugiai treneriai. Aš tai aš jums parodysiu vieną raštą. Jūs tikriausiai nežinote, va šiai šachmatų mokykla tas nuostabus pasaulis. Atėjo pas mane mokytojas iš vienos mokyklos pavardė Rimvydas Lukošius. Šachmatininkas. Mes turim biudžetinį įstaigą, pas mus yra 68 vaikai šachmatais mokosi, mes 50 tūkstančių per metus, virš 50 tūkstančių skiriam jiems. Tas mokytojas, tai štai, aš tuose mokyklose pats važiuoju tas mokyklas, klubas yra, iš įstaigą. Reiškia, 100 vaikų, nu 80 dabar jau 100 yra. Vienas 100 vaikų už dyką, iš nieko negaunamas iš mūsų. Tuo tarpu, du gauna 50 tūkstančių litų, 48 vaikai. Tai yra skirtumas, jaučiat, kokioj lygoj mes galim žaisti. Aš nenoriu kalbėti tai apie ištinės kompensacijas. Jas, aišku, reiks mokėti, kad atsiras tokių trenerių, yra pensininkų, kuriems reikės išeiti. Bet kaip pažiūrėkite, ar jiems ką nenumatyti atlyginimų metų pabaigos? Taigi numatyti. Ir gaus tos atlyginimus, kam reikės išeiti. Kur čia problema matom? Galų gale, jeigu reikės ilgiau sumokėti, jūs sumokėsim. Bet galų gale mes įvesim tą sistemą, kur yra visam pasaulyje, kurie estai senai naudoja ir puikiausiai džiaugiasi. Ir čia nereikia nieko sakyti. Ką tik buvo estai? Buvom nuvažiavę, ką tik ir skambino, ir viskas nebeikia. Aišku, jie koreguoja, jie turi kontrolės problemų. Ir dėl kontrolės. Aš turiu dar minutės. Dėl kontrolės. Vedomas derybos su vien firmų, kurios Vilniuje yra edukavimo kipėjai, kur bus prie vieningo mokinio bilieto įkrijuota, išaukta tokia, kur vaikas ateina tikruoti, užsiregistruoja, išėjimu užsiregistruoja ir pinigai paskui to vaikais. Kur čia yra blogai? Aš tikrai nematau. Taigi, gerbėmėji, nematau vietų stovėti. Ta programa daroma 2 metus. Visais lygiais išviešinta, diskutuotas interesų grupėm. O jeigu jūs norit, sako, ateina treneriai verkia, neteks darbo, aš jums galiu atvežti irgi trenerių, kurie ateina, pasaulio čempionai, prizininkų Europos, sako, mes išvažiuosim į užsienį, nes mes neturim čia perspektyvų, mes gavom pusę etato, aš turiu 2 vaikus, o kiti turi pusantro etato. Ir mums nėra iš ko valgyti, vaikų pramaitinti.
dalykai, sako šitą klubą, tada mes surinksim savo vaikus, 20, 30, 60, 100 vaikų, mes šiek tiek įsisuksim, šiek tiek pragyvensim. Taigi aš labai prašau atmesti visas emocijas, visus neigiamus dalykus, įsigilinkit dar kartą ir balsuokit už. Ačiū. Saulius Būzinas, prašau. Jūs iš vienos, ar nušau vašu, iš vienos, iš vienos. Kadangi nesakau, demokratas neįsit, tai būtų. Iš tikrųjų, kolegos, džiaugiuosi, kad turėjom labai konstruktyvę ir gerą diskusiją. Ir tikrai, ko gero, ir sporto skyriaus vedėjas irgi įsiklausė kai kuriuos argumentus, kuriuos išsakė tarybos nariai. Matyt, šiokių tokių klaustukų visą laiką darant reformą išlieka. Bet tai yra tik tai vienas iš etapų ir norėčiau, kad jisai neužstriktų. Nes tada bus visas darbas, ką mes darėm metus laiko, taip, jis bus bevaisis ir jis bus niekam nebereikalingas. Ir mes dar kartą išmesim pradėtą normalų gerą projektą iš šiklių dėžę ir po to viskas pasibaigs ir gyvensim taip, kaip gyvenim. Ko gero mes tokį gyvenimą turbūt nenorim. Aš noriu pasakyti ir atkreipti dar kartą dėmesį visų, ką ir sakė kolega Čiapas, kad iš tikro savivaldos pagrindinė funkcija yra masiškumas ir sveikatimas. Tai, o profesionaliam sportui mes puikiai suprasdami, kad be žvaigždžių nėra ir vaikų masiškumo, todėl ir pradiniam etapą esam numatę, kad tai būtų atskira grupė ir tų, kurie pasiekia profesionalių rezultatų ir gali toliau ugdyti savo meistriškumą. Noriu priimti dar vieną dalyką. Dar sporto tarybai, kai buvau pirmininkau sporto tarybai, inicijavau tai, kad atsirastų sportuojančio sportininko, tai yra sportininko, kuris dar nėra olimpinės rinktinės narys, bet yra vienas iš galimybių tokių, kad gali pakūti Lietuvos rinktinę ir olimpinę, skirti sportuojančiam stipendijas Klaipėdos miesto. Ir šiandien ši sistema jau pakankamai normaliai veikia. Ir nepriklausomai nuo to, kokia sporto šaka atstovauja, ar jinai įtraukų prioritetinę sporto šakas, ar ne. Jeigu jis pasiekia atitinkamą rezultatą, jis gali pretenduoti ir šiandienos tokie stipendijas jau mokomi, jau 3 metai yra mokoma. Tai čia yra tiems, kurie kalba apie profesionalų sportą. O šiaip galėčiau pasidžiaugti, kad per tą laiką, kai dirbo naujos sudėties miesto taryba, ko gero sporte proveržys yra padarytas pakankamai nemažas ir dėl to reikėtų padėkoti visiems tarybos nariam ir visai sporto bendruomeniai. Mes šiandien vietoj to, kad uždarinėtumėm ar kažką ten nekintumėm, atidarėm Pilies gatvės salę, kurią perėmė iš uosto ir kurio šiandien jau normaliai funkcionuoja ir pagrindinį laiką užima tinklininkai ir gimnastika. Pradėjom daryti stadioną su dirbtinė danga, pusantros aikštės, kurią birželio pabaigoje atidarysim ir bus galima vos ne keurą sezoną futbolo žaisti. Iš tikrųjų, yra daromi pozityvus ir geri dalykai sporte. Taip kad, manyčiau, reikėtų galvoti apie tai, ką mes pasieksim ateity, o kad tą įgyvendinti, iš tikrųjų, reformų yra būtina. Ir pagrindinis tikslas yra būtent sportuojančių vaikų skaičiaus didinimas. Ir tą reikėtų atkreipti pagrindinį dėmesį. Ir veikia pakankamai daug gerų privačių klubų, kurie gerai dirba. Ir šioje vietoje, rinkdamėsi tą pusinį variantą, be abejo, aš irgi sutikčiau, kad lengviausias sprendimas būtų priimti visus klubus. Miestas metų pradžioje pagal turimą sportuojančių vaikų skaičių paskirsto pinigus ir kontroliuoja, kad tie pinigai naudojami, viskas. Ne? Bet aš puikiai suprantu, kad tokiu atveju nukentėtų meistriškumas. Todėl mes ir pasirinkom tai, kad palikom dar nustatėm prioritetinės sporto šakas, kuriuose galėsim reikalauti ne tik masiškumo, bet ir meistriškumo. Tai va čia to vietoje yra keletas akcentų, kurie yra pakankamai svarbus. O šiandien prašyčiau visų palaikyti šitą reformą, pritarti šitam sprendimo projektui ir judėkim į priekį. Ir manyčiau, po metų galėsim pasakyti, kad šita reforma davė gerų rezultatų ir Klaipėdos sporte proveržis yra padarytas. Ačiū. Vytautas Lupeika, prašau. Matyt, aš jau keliai paskutinis kalbėsiu. Noriu vis tik tai irgi padėkoti naujajam jaunajam sporto vedėjui ponui Bakočiui. Tikrai reikia dėkoti didelės svarbos darbą atlikusiai specialiai darbo grupiai Sauliui Būdinui, Vytautui Čiapui. Tikrai reikia dėkoti. Jie tikrai daro tą, kas išėjo, kas išeina, pasitarė su visuomeninės sporto taryba. Ne visi patenkinti liko. Žinau ir aš susitikinėjau netyčia arba tyčia sporto trenerė miestą kartuose sutinku. Na, tikrai sunku iškart padaryti, galbūt bus įmanoma kai ką taisyti, bet svarbu paleisti šitą
reformas ir, ir tą, sakykime, tą gyvenimą, į gyvenimą. Man patinka tai, kad galima populiarų sporto šakų plėtra Klaipėdoje, kad galimai didės sportuojančių vaikų skaičius. Man patinka gal, kad Klaipėdoje formuosis pažankios ir vyraujančios sporto šakos Lietuvoje, kad bus motivuotai telkiami ir globojami aukšto sporto meistriškumo sportininkai. Bet ir vėl grįžti ir apgailės taipimas jausti, kad ir didėjai sporto flagmanai, kažkaip, kaip pasisakė, jų dabar lyderiai, kad tik tai masiškumas ir sveikatingumas, puiku, bet mes didžiuojamės, kažkodėl daugiausiai tais didžiaisiais nueinam, kur trūkos įgroja, kur kirti reikia juosteles, kur gėlių plokštės, tai yra prie Atlanto, prie Žuvėdros, tai yra prie Neptūno, prie Moterų komandos Fortūnas ir kitų Dragūno. Tai vat kasgi bus taip su jais toliau, jeigu šiandien neįsteigsim šitos forumo rezultatų pabaigos. O pabaigą noriu ne tik taip padėkoti, pagirti ponai Bogočiui, bet noriu pasakyti, gerbiamas sporto vedėjau, jūs laukia treneriai, jūs nepažįsta lengvos atletikos treneriai, jūs nepažįsta krepšinių treneriai, jūs mažai mato, iš visų nemato varžybose. Čia ne kritika, bet tiesiog palinkėjimus, kaip jaunam žmogui, aš kažkada tai prašiau, sakiau. Kur nesusitikti, kur mūsų sporto pirėjų vadovas yra, mes jų nematom, mes jų nepažįstame. Aš dažnai lankau stadionė, dabartinėm, kuriame vyksta ir bus trūks ir tikrai ruošiamasi pasaulio lietuvių žaidynėms. Ir kitose įvykiuose, Žalgirio senuosiuose rūmuose, naujoje arenoje sporto pirkylės gatvė 2, niekur jūs nesulaukė, tai jau dabar po to šito didelio darbo, jų patarimas dar kartą, lankykitės, būkite ten matomas, būkite autoritetas jų tarpe ir globokit pasaulio lietuvių šventės. Sporto šventės ateimą. Sport šiandien, ką pasakė ponas Saulius, arena baigimą padaryti aikštė, apsaugos jokios. Iš miško atėjo na dieną, atsisėdė jau du. Atsigėlė lūčių praėjo pro šalį. Jau jie greitai prastai, kaip į vasaros astradą ateina, atsisėdė savivaliaus vakarais. Atviros aikštynas iš miško. Dabar pagrindinė žalgirio, čia šalia temos. Arena. Nu gerai, nuplovė, nutvarkė šiek tiek šiaip taip tas sėdynės. Bet ar viskas? Dabar vienu buvo 3 antrą dieną piešė linijas. 3,5 km linijų nupiešti, kad bėgimų takus atžymėti. 8 linijos, 400 metrų bėgimų takų. Viena moterytė dirba. Gerbimieji, bet čia kreipiuosi į administraciją. Na reikia, aš nežinau, jūs gudresni, ar iš darbo viešos, ar iš socialinių skaičių. Reikia skubiai daryti darbą, kol dar Lietuvos, kol viskas gerai yra. O tokie palinkėjimai naujo sporto vedėjui. Aš balsuosiu už. Įmantas Toliškevičius, prašau. Gerbiami kolegas, iš tikrųjų labai daug diskusijų būta, iki to komitetas svarstė keletą kartų. Liko po visų šios svarstymų ir ko gero po pristatymo, kaip ir sako, čia labai gero pristatymo, vis tiek klausimų išlieka. Neįspėstų, ir nepradėti, ko gero nesinorėtų pradėti viską visą diskusiją užvesti iš to. Komitetas iš esmės negavęs atsakymus klausimus dėl pagrindimo tam tikro. Ekonominė pavadinimo, kas galbūt mūsų ateityje, ar iš tikrųjų mes brendame į tą šaltą vandenį visiškai nieko nepasišyti, ar nešalsim tų kojų, ar negausim slogos. Tačiau su vienu sutinku, kad siekis ir tikslas, mes iš tikrųjų siekimas jaunimo moksleivių tarpe, jeigu esminės tai mūsų prioritetas, kad tam tikri dalykai turi būti sprendžiami ir reforma turėtų judėti, ar ne judės teisingai. Na, tie, kurie šiandien ją rengė, kurie atsako už ją, paklausite jų lygiai už metų, kaip pasakysime, buvome teisūs, ar tie, kurie buvo oponavo jiems, ar tie, kurie iš esmės tenkis iš savo reformos matinės teisės. Todėl iš tikrųjų ilgai galvojau, ilgai svarščiau, nes komitetas vienareiškės nuomonės nesuprantė. Ko gero, reikia mus šiandien sustoti. Tai yra nesustoti, o mėginti žengti toliau. Ačiū. Ačiū labai, Vilmantas Plečkaitis. Ne, vis tik aš ir noriu, nes aš klausau vieno pranešėjo, balsuosiu prieš, klausau kito, balsuosiu už. Ir nebežinau, ką man daryti. Man labai patiko vienas dalykas, kaip ponas Budinas pasakė, kad geras projektas atsidurs šiukšliadėžėje. Esmė yra ne tame, kad jie atsidurs šiukšliadėžėje, esmė yra
principas, kad kuo daugiau vaikų išgardyti, už pritraukti, nebijoti, jis atsidušių šedičiai, kas gal ir iš tikrųjų jis nėra tobulas. Prisiminus seną praeitį, vien sportos reformos atsidūrė politiniai šiukšliadžiai, aš bijau, kad mes neatsidurtume su tokiam reformom. Bet aš ką noriu pasakyti, man patiko Jono Romano kalba ir aš norėčiau, kad atsirastų vystį galimybę priėmų šitą sprendimą, galbūt peržiūrėti kai kurias pozicijas, gal ir to pačio reikia ir kitų ir taip toliau. Jeigu neužkertamas kelias dialogui diskusijai, tada aš balsuosiu. Ačiū labai. Dabar jau pasisakė visi norintieji. Kolegos, ačiū labai. Prieš pradedant balsavimą, kaip ir sakiau, mums registravęs Technikos mokslų savo federacijos prezidentas Julius Petrovas. Prašau, 3 minutės jūsų. Prašau. Labai dienai, gerbiami tarybos nariai. Sveikinu merą su artėjančia švente. Aš kalbėsiu dalies išbrauktųjų sporto šakų vardų, todėl prašyčiau pusę minutės pridėti. Kadangi mažai laiko, noriu pradėti nuo to, jog pateiktas ekrane sporto skyriaus projektas, aišku, tie kriterijai 8, kas yra svarbu, nuo to noriu pradėti. Jau buvo surašyti atvirkščiai ir galbūt tai mažas dintelis, bet daugiau sukanėti jūsų dėmesį. Todėl aš jau taip ir darysiu. Štai noriu pasakyti ką, sporto atstovų vardu, noriu pareikšti, kad šita programa, tie kriterijai, jie negali būti taikomi visom sporto šakom vienodai. Kas yra ir nurodoma štai šitoje programoje. Kodėl? Todėl, kad sporto įstatymai yra numatyta skirtingos sporto šakos. Tai yra komandinės, tai yra dvikovinės, tai yra techninės ir individualios. Ir netgi tenai yra visose metodikos ir reglamentos yra skirtingi reikalavimai. Tiek treniruojamų vaikų atžvilgių, tiek trenerių, kiek gali treneris dvikovinės šakos turėti aukštos kvalifikacijos aukštos sporto meistriškumo sportininkų arba kiek gali turėti vaikų. Todėl, tas pirmas punktas, kur nurodo apie 70 vaikų dalyvavimą, jisai dubliuojasi su 6 punktu, kreipti dėmesį, kad darbo grupės narių manimų sporto šaka turėtų tenkinti arba didelio meistriškumo ir arba labai aukštos sportinio meistriškumo rezultatus. Tuo tarpu 6 punktas. Jau ir nurodo, kad sporto šakos sportininkai turi pasiekimus Europos pasaulio čempionatus. Todėl, grįžkim prie to, prie visų skaičiavimų, dar ir sambo imtynės neteisingai paskaičiuotas, netgi parašyta metodika, mes turėtumėm turėti 42 balus, nes kaip tik tenkinam šitą kriterijų. Toliau, 4 kvalifikuoti treneriai. Be abejo, krepšinis, futbolas, kur yra 4-600 sportininkų, su vienu ar keturiais treneriais neįsives, kas čia teisingai sakė, iš tarybos narių, ten yra po 18. Tuo tarpu dvigavinės sporto šakos reglamentuoja ir sporto metodikos, kuri gali turėti 4 aukštos sportinio meistriškumo sportininkus, plus taip pat sparingistus. Tai yra atitinka treneris aukštą savo kvalifikacinius reikalavimus. Sportininkai rengiami piramidės principų, dabar už sambo išneikėsiu. Būtent taip sambo imtynėse ir yra rengiami sportininkai. Kada jis buvo visi 4 treneriai, buvo sambistai. Dirbtinai padaryta, kad tapo 2 dziudo treneriai, 2 sambo treneriai. Kadangi giminingos sporto šakos, teisingai tarybos nariai sakė, jos ir dabar yra apjungtos ir vieni treneriai ruošia vaikus ir mokinukus, po to jie perina į aukštesnio sportinio meistriškumo grupės. Ir dalyvauja ir sambo, ir dziudo varžybose. Ir tai buvo Klaipėdoj, ir matomai bus. Todėl būtent tas apjungimas į krūvą arba palikimas sambo imtynių, jisai yra ir tikslingas, ir reikalingas. Dar norėčiau pasakyti tą dalyką. Nuo 2000 metų sambo federacija ir kitų dvikovinių sporto šakų atstovai tame tarpe ir teniso, kurio užrata nebūt, net ir olimpinės sporto šakos. Rašėm ir prašėm visų miesto valdžios atstovų, inicijuokite sporto salės ar komplekso statybą pietinėse rajonuose. Kaip galima reikalauti masiškumo Kretingos gatvės specializuotos sporto salės, mes jį dabar netelpam tenai. Yra 4 septynių rūšys, kai visi žmonės gyvena pietinėme rajone, atvažiuoti iki mūsų 70 litrų. Dabar apie klubinę sistemą. Vienareikšmiškai, dings visos šitos sporto šakos.
pasižiūrėkit, ką prieš tai rodė sporto skyriaus viršininkas, direktorius. Minimum 20 žmonių 60 litų. Tai būtų 1200 litų per mėnesį. Už salę duosim 1000 litų, treneris iš 2200 litų neišgyvens. Padaugim iš dviejų ir vis tiek neišgyvens. Nes dar reikalingai nuvažiuoti varžybas iš kažko. Todėl aš dar kviečiu tarybos narius šitą projektą, kuris yra netinkamas, netinkamai suskaičiuoti ir balai priskirti. Ne tos sporto šakos surašytos tame tarpe ir žuvėdra, kur ne 27, o žymiai daugiau žmonių, neaišku, iš kokių paėmė daug dokumentų. Atidėkim, ne iš šiukšlių dėžę, reikalinga reforma, atidėkim po to, kai bus krepšelis, tada galėsim disponuoti lėšom ir visą kitą. Ir pabaigai noriu pasakyti, va štai sporto atstovai, ar jūs už tokią reformą? Gerbiamas Petrovai, 5 minutės jau senoje. Labai dėkui. Ačiū labai. Dar kartą, išgirskite ne teoriją, o praktiką. Ačiū labai. Patys, kai žino, kas svarsto. Dėkuoju, kolegos. Ačiū pasisakė. Norėjote, kolegos, jums pasakyti, arba labai preciziškai visas spektras ir siūlymų. Pirmiausiai, prašyčiau galbūt registruotis, pasitikinti tikrai, kad esame visi čia. Pirmiausia, kolegos, Titovo siūlymas atidėti buvo pateiktas, todėl teikiu balsavimui. Kas palaiko gerbimo kolegos Titovo siūlymą atidėti, balsuojate už, kurį mano tik atsprendimas turėtų būti priimta šiandien, balsuojate prieš arba susilaikyti. Prašau balsuoti. Prieš klausimas svarstomas sprendimas priimamas šiandien. Toliau, pagal pateikimo tvarką, tiktais prašyčiau gerbimo Saulius Budino, kuris pateikė raštu iš anksto savo siūlymą pagal įderamą tvarką. Būtent Saulius Budino pridedamo protokolinį pavedimą, kurį galiu perskaityti aš pats. Jis skamba tai, pavesti savivaldybės administracijai. Pirmas. Biudžetinėje sporto įstaigoje liekančiai sporto šakai gimnastikai numatyti 3 sekcijas. Meninė gimnastika, sportinė aerobika, viso paliekant 13 trenerių. Antras. Biudžetinėje sporto įstaigoje liekančiai sporto šakai plaukimas numatyti 2 sekcijas. Plaukimas ir plaukimas su pelekais viso paliekant 13 trenerių. Ir trečias. Ruošiant sprendimo projektą dėl sportuojančio vaiko krepšio įvedimo, atlikti ekonominį ir finansinį paskaičiavimą bei numatyti krepšelio skirstimo ir kontrolės tvarką. Kas, kolegos, dėl bendrų sutarimų galima būti pritarti tokiam protokoliniam pavedimui? Supratau, ačiū bendrų sutarimų pritarta. Ir komiteto siūlymas pratikeisti taip sprendimo projektą, galbūt Sauliu, jūs pakomentuotumėte aš. O sambo kaip? Taip, praktiškai viskas. Prašau, gerbimo Sauliau, pakomentuokite būtent dėl komiteto siūlymo keisti patį sprendimo projektą. Prašau. Komiteto pasiūlymas būtų dėl sprendimo projekto pakeitimo. Esančias dvi gimnastikas, meninė gimnastika ir sportinė gimnastika, palikti tik tai vieną žodį – gimnastika. Supratau, reikia keisti tarybos sprendimą, reiškia sumažėję. Taip, sumažėję, sumungę gimnastikas. Taip ir pasikeičia numeracija. Jeigu galima patikti su 1.7 ir tas 1.8 sujungiami į vieną, tai reiškia, bus nebe 1.13, bus 1.14, bet bus 1.13. Ir pavadinimas bus gimnastika. Kolegos, ar galima pritarti tokiam Sauliaus Budino siūlymui? Taip, ačiū. Ir gerbiamo Titovo buvo siūlymas, kuris nuskambėjo pabaigoje, įtraukti
Sambo, bet jūs galbūt įvardinkite pats, nes to, škodė pateikto, aš galiu gaminę visiškai netiksliai interpretuoti, tai reikėtų raštiškai pateikti. Sambo, tai yra žodis sambo, aš jau kažką, bet jūsų siūlymas, kaip jis ten buvo. Prašau, įvardinkite. Nuo šoninio mikrofono pasakykite. Nu, siūlymas toks pats. Įtraukti finansavimo sąrašo sambo sporto šakos. Supratau, nors rasiškai nėra pateikta, bet aš manau, kad, sakykime, yra pakeliui raštų raštišką variantą. Gerai, kolegos, kuriuo kviečiu balsuoti dėl kolegos Titovo teikto siūlymo. Įtraukti, dabar tik sumažinu 1.13, tai kolegos Titovo siūlo įtraukti sambo ir vėl patikėti 1.14. Balsuojantieji už palaikytų kolegos Titovų siūlymą, balsuojantieji prieš, būtų už tai, kad liktų tas sąrašas, dėl kurio mes jau užkrasime. Prašau balsuoti. Supratau, 6 už prieš 11, susilaikė 6, sąrašas nebepildomas. Kolegos, dabar jau prašyčiau balsuoti už visą sprendimo projektą su visais pakeitimais, kurie buvo pateikti, įgarsinti ir kurie buvo pateikti. Prieš balsavimą dar mažiau nori dėl balsavimo motyvų. Viečiaslavas Titovas, prašau. Atsiprašau dėl jūsų Titovų. Vytoras Lubinka, prašau dėl balsavimo motyvų, prašau. Bet kad jūs ignoravote arba netyčia nepastebėjote, aš siūliau ne atskirai įtraukti, o sujungti vienoje eilutėje sambo plus dziudo, vienoje eilutėje, nieko tekstas nekinta, aš paprašysiu pirmininką Saulių Būdiną priimti šitą vieną žodelį, priglausti prie dziudo. Prašau, ką jūs prie ko siūlyto priglausti? Sambo su dziudo. Atsiprašau, čia prasideda iš tikrųjų improvizacijos turas. O, pasiūlyti, prašau. Prašyčiau baigti šitą savyveiką. Nėra raštiško pateikto laiko pasiūlymo, jie yra nebalsuoti. Viskas supratama yra, aš prašau pabaigti. Gerai, kolegos, aš šeimos atsakomybės, savęs ant savo pečių, ir kadangi balsavome prieš tai dėl Garbo Titovo, tai jeigu jūs pasižengsiu dar daugiau, jeigu sveikstysite, mums jie labai grįžčiau. Kolegos Vytauto Lupeiko siūlymą dar tada, ar sutiktumėte balsuoti dėl to, ar? Prie dziudo jūs norėjote prašyti sambo. Bet iš tikrųjų, gerai kolegos, kolegos Vytauto siūlymas yra 1.9, punktą dziudo, papildyti dar ir sambo. Balsuojantį už palaikyti šitą siūlymą, balsuojantį prieš susilaiką, tikrai turi kitokį pasisakymą. Prašau. Ačiū. Balsavo už prieš 11, susilaikė 5, 11 už. Lieka sprendimas toks, dėl kurio mes sutarėme. Dabar dėl viso sprendimo projekto su visais tais siūlymais, kurie buvo jau patvirtinti. Prašau kolegos balsuoti dėl viso 15 klausimų. Prašau. Devyniolika balsavo už prieš 7, susilaikė 3, sprendimui pritarta. Dėkui kolegos. 16.